Greiti pietūs. Laida pristato. Kava Dalmair Pro Domo iš Vokietijos. Tobulo skonio kava. Sveiki. Čia Žinių radijas, eteryje laida, Greiti pietūs, prie mikrofono Algis Ramanauskas. Šiandieną aš savo svečiuose turiu žmogų, kurį aš seniai stebiu, kuris man visą laiką kėlė pasitikėjimą kaip savo lauko specialistas. Žmogų, kuris yra kontroversiškas, kuris, su kuriuo mes turim skirtingas gana politinės pažiūras, bet mes sutikom šiandien apie jas nekalbėti, o kalbėti tik tai apie jo tyrimų sferą, jo lauką, tai yra istorija ir konkrečiai šnekant Lietuvos didžiojo kunigaikštystę, o dar jeigu konkrečiau jos palikimą ir bandymus jį vokti. Ponios ir ponai, sutikite mano svečias Tomas Baranauskas. Sveiki, Tomai. Sveiki. Malonu Jūs matyti. Čia ačiū, kad atėjot. Tomas Baranauskas, anot Wikipedijos, gimė 73 metais, rugsėjo 12 dieną Kaune, jis yra Lietuvos istorikos, istorijos populiarintojas publicistas. 92-8 studijavo Vilniaus universiteto istorijos fakultete, baigė istorijos bakalauro ir magistro studijas. 96 rugsėjo 9-ąją, 11-ųjų metų vasario mėnesį dirbo Lietuvos archeologijos institute, LDK istorijos skyriuje, archeologijos skyriuje. Nuo kas? Viskas istorijos institute. Istorijos institute. Gerai. Nuo 8 metų rugsėjo dirba Vilniaus pedagoginio universiteto istorijos fakultete. Jūs dėstote, taip? Taip. Ir štai įdomiausia, kas man yra, ir aš labai tikiuosi, kad mūsų klausytojams tai irgi bus įdomu, 2000 metais sukūrė interneto svetainę Viduramžių Lietuva, kurioje lietuvių, anglų ir rusų, o taip pat ir kitomis kalbomis populiarina Lietuvos istorija. Nuo pirmųjų metų prie šios svetainės įkūrė ir iki šiol moderuoja Lietuvos istorijos forumą. Va čia, Tomai, pirmą kartą aš ir aptikau jūsų darbus, aš atsiprašau, kad tik tai tokiu būdu, aš neskaičiau jūsų kitų darbų, bet formas mane labai sudomino, ir ten aš pirmą kartą susidūriau su reiškiniu, kuriuo mes žinom kaip litvinizmas arba litsvinizmas, kaip jį teisingai ištarėte? Na, aš sakau litvinizmas, jo labiau, kad tiesą sakant, tą terminą aš pats ir sugalvoju, net Baltarusijoje šiek tiek išplytęs, kiek paskui per Google tikrinau. Tomai, čia taip sugalvoju, čia taip. Tu įsveikinti, tikrai. Aš nukalti terminą, kuris gyvuoja ir yra pakankamai moksliškas, čia tikrai yra. Gerai, tai litvinizmas čia turbūt pagal baltarusišką tarimą. Nes... Taip, yra tokie, sakykime, baltarusių kalbos, nes turbūt matėte, ir Wikipedijos yra dvi atmainos baltarusių kalbos ir pačia rašybos, tai čia ta tokia neoficiali atmaina. Lacinka. Ne lacinka, ir abi kirilicą naudoja, bet yra, vadinasi, Stalino laikais buvo įvykdyta baltarusių kalbos rašybos reforma, ir vieni ją pripažino, opozicija, kai kurie opoziciniai veikiai iki šiol nepripažįsta. Tai. Aišku. Tomai, aš įvesiu dar klausytojus į kontekstą, dėl ko tas litvinizmas man taip rūpi ir dėl ko aš manau, kad tai yra labai svarbus dalykas žinoti. Kartais aš draugams aiškinu štai tokį dalyką. Žiūrėkit, Lukašenka yra despotas ir taip toliau, jis yra blogas vaikinas, bet žinokit, kai jo neliks kažkada jisai arba mirs, arba bus pašalintas, mes susidursim su banga, kuri mums bus labai nemaloni ir daugelį lietuvių labai netikėta. Tai yra litvinizmas. Kas yra litvinizmas? Litvinizmas, kitaip sakant, yra baltarusių istorikų, ar istorijos populiarintojų, ar šiaip pavienių asmenų bandymai Lietuvos susikūrimo, LDK susikūrimo nuopilnus atimti iš lietuvių baltų. Taip bendrai paimant. Ar aš teisingai įsivaizduoju tai? Na taip, tai šitas reiškinys mes jo susidūrėm čia ypač. Aš tomu tik tai baigsiu minti tą prasme, kad kai Lukašenka baigsis, tas litvinizmas mus kaip šaltas dušas užpuls žymiai labiau negu dabar mes jo turime. Tai teskit minti. Taip, tai iki Lukašenkos jis žymiai labiau klestėjo, sakykime, na, net buvo čia toks momentas, kai vos neoficialiai Baltarusija kažkokiam vienam tarptautiniam forume pareiškė, kad Vilnius turėtų priklausyti Baltarusijai kaip senoji sostinė. Taip. Nes tai susiję. Litvinizmas, kuris sako, kad senoji Lietuvos valstybė, Lietuvos didžioji kunigaikštystė buvo Baltarusija, iš esmės, Baltarusijos sinonimas. Jis neneigia, kad sostinė tai buvo Vilnius. Sako, kad tai yra senoji Baltarusijos sostinė, kurią mes esame užgrobę. Aš įdėjau, tai čia yra... Tai. Prieštaravimas jų pačių doktrinoj, jeigu aš teisingai supratau. Ne, ši, nu, kaip doktrina tokia, visama tokia yra, kad... Gerai, kas pradėjo litvinizmą kaip tokį? Tai buvo kažkoks baltarusių istorikas, aš pamačiau dabar jo pavardę, Sredinai Litvaisai parašė veikalą, ne?
Šiaip tai žymiausias, kuris jau išplatino tai kaip reiškinę, tai buvo Mykola Jermalovičius. Jermalovičius. Taip. Ir jo ten tas pagrindinis veikalas buvo vieno mito pėdsakais. Mhm. Ir jisai kildino Lietuvą iš kažkokio. Taip, pagal jį tas mitas yra, kad dabartinė Lietuva ir ta Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra tas pats, iš tikrųjų, pagal jį Lietuvos didžioji kunigaikštystė yra Baltarusija. Iš esmės. Gerai, dabar išsiaiškinkim nuo pat pradžių. Kas ir kada ir kur įkūrė tai, ką buvo galima laikyti Lietuvos valstybė pagal ano meto tarptautinę teisę? Kabutėse jos, aišku, nebuvo, bet vis dėlto. Kas įkūrė mūsų Lietuvą? O, čia yra, jeigu apie asmenis kalbėsim, tai čia sudėtingas dalykas, nes... Asmenis ir etnosai. Etnosai, nu, tai etnosai, tai aišku, lietuviai, nu, galbūt ne visai taip, kaip mes suprantam šiandien, lietuvius, bet tokia siauresnė grupė, pietryčių Lietuvoje ir iš dalies ir Baltarusijos dabartinė teritorija, bet būsint tose žemėse, kurios buvo etniškai lietuviškos tuo metu. Kaip žinia, rytinė Lietuvos siena yra susitraukus, Ašmenos kraštas ten buvo lietuviškas. Jermalovičius teigia, kad kažką jisai apie Vorutą šnekėjo. Gal galėtumėt priminti? Kur jisai kildino Lietuvos LDK susikūrimo žiežirbą, kurinai anot jau buvo? Taip, tai Jermalovičius ieškojo tos Lietuvos Naugarduko apylinkėse ir ten rado. Novogrūdok, jie sako. Taip, Novogrūdok. Ten yra, nu, netoli, sakykime, Rūtos upė ir su ta Rūta įsiejo Vorutą. Taip, bet... Na, gana keista konfiguracija tojo Lietuvos, jis faktiškai paėmė tokius toponimus, Lietuva kelis, gal penkis ar kiek, neprisimenu tiksliai, bet apibrėžė pagal jos tokia pailga teritorija, kuri yra tarp Naugarduko ten ir kažkokių likusių Baltarusijos žemė, tokiose daugiausia mažai gyvenamose, pelkėtose vietovėse, kur nebuvo jokių senųjų miestų ar ką, tai dalis... Jų iš viso nalibokų ten gyrė dalis, galbūt šiek tiek labiau gyvenamoje teritorijoje, bet žodžiu, tie vietovardžiai yra kaip tik lietuvių kolonijos iš Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikų. Tai pavadintos, na, čia galima pažiūrėti Dubonio tyrimus apie Leičius, ten, kur jis parodo, kad buvo tokie lietuviai siauraja prasme, kurios valdovas pasodindavo probleminėse vietose, pasieniuose ir panašiai, kur ir ta dalis valsčiaus ar kokio kito vieneto priklausė valdovui ir vadinosi Lietuvos vardu. Nu, tie kaimai yra greičiausiai tokių struktūrų palikimas. Jermalovičius laikė, kad tai yra senosios pirminės Lietuvos liekanas. Ir jūs šypsotės šitą vietą. Tai, ar jis teisus Jermalovičius, ar nelabai? Ar kažkas prividuria? Ne, čia yra, kaip sakant, na, tokia visiškai metodologiškai nepagrįstas dalykas. Nu, čia ir seni, net jeigu nekreipsim dėmesio į Dubonio tyrimus, tai apskritai yra žinoma, kad tokie etnoniminės kilmės pavadinimai spaudintos vietovės paprastai atsiranda tada, kai kažkokia grupė žmonių išsikelia į etniškai svetimą aplinką ir tada kiti jau vadina jie to etnonimu ir atsiranda toks kaimo pavadinimas. Tai čia šiuo atveju ne pirminis Lietuvos lieka, no kaip tik lietuvių kažkokios kolonijos. Gerai. Yra manimų, kad baltai, šiuo atveju mes lietuviai, gyvenom žymiai ryčiau, netgi iki dabartinės Ukrainos sienos, ir kad mus su laiku išstūmė slavai, rusėnai. Ne? Ar ta teorija yra teisinga? Kiek nu, yra teisinga? Tai dabar iš esmės, ko gero, visuotinai pripažįstamas dalykas, kad nereikia painti Lietuvos su apskritai baltais, tai, nes kur buvo Lietuva ir kur kitokie baltai, tai dar yra skirtumas, bet to yra problemiškas tas tarpelis tarp to laiko tarp, kai visoje Baltarusijos teritorijoje ir dar plačiau gyvena baltai. Yra to laikotarpio, kai kūrės Lietuvos valstybė. Tiesa, čia yra, aišku, yra probleminis dalykas. Pavyzdžiui, neseniai išėjo tokia rusų archeologo Šmito studija apie ilgųjų pilkapių kultūrą. Jį buvo čia
šiaurės Baltarusijoje, palei Polocką ir panašiai, kurie visą laiką buvo, nu, bent jau labiausiai paplitusi versija, kad jis slaviška. Jis dabar yra pilkapukų kultūra. Aha. Taip. Ji gyvavo 8-10 amžiuje, tai čia jau gana artimi laikotarpį Lietuvos valstybės kūrimas. Taip. Tai jis įrodinėja, kad tai yra baltiška kultūra. Ir analogiškai įrodinėja. Ne tai, kad baltiška, net ne vietinės kilmės baltiško, atėjus iš greičiausiai tų, nu, Lietuvių, Latvių teritorijos. Dabar, rytų baltų. Taip. Tų, sakykime, nu, šios kultūros atžvilgių vakarų jau baltų. Aš šios kultūros, taip. Tai, tai iš vakarinės baltų teritorijos. Ir čia dabar, pavyzdžiui, Eugenijus Jovaiša, naujausia iš knygų, tą teoriją irgi pristato ir jo manimo būtent iš Latgalos, ten sukonkretina truputį, galėjo būti migracija 8 amžiaus. Gerai, Tomai, litvinizmas, grįžkime prie termino. Kodėl litvinizmas? Tai dėl to, kad ta teorija sako, kad litvinai yra senasis Baltarusių pavadinimas. Tai Baltarusiai, kurie tuo yra įsitikinę, kad jie yra tikrieji litvino, čia tie dabartiniai lietuviai yra lietuvisai arba žemaičiai, taip, kurie iš tikrųjų su ta tikraja Lietuvos didžioji kunigaikštystė nieko bendro beveik neturėjo. Mhm. Gerai, Tomai, aš šitoje vietoje turiu tave pertraukti, mes būtinai grįšim prie to ir mes pratęsim su pagrindinėmis litvinizmo tezėmis po neilgos pertraukėlės. Likit su Žinių radijom. Greiti pietūs. Laida pristato Kava Dalmair Pro Domo iš Vokietijos. Tobulo skonio kava. Sveiki dar kartą. Šiandieną pas mus svečiuojasi Tomas Baranauskas, istorikas, žmogus, kuris išrado terminą litvinizmas. Ir apie litvinizmą mes šiandien išnekam. Tomai, pagrindinės litvinizmo tezės, tavo autorystė, tu surašėjai jas, kiek aš žinau, tam, kad kiekvieną kartą tušiai neužint burnos, kad būtų galima nusiųsti žmogų, kuris abejoja tuo ar kitų klausimų, į tenai ir pasiskaityti. Tau leidus, mes pereikim per visas tas tezes, gerai? Gerai. Taigi, pirma litvinistų tezė tavo sąraše, Lietuva yra slaviškas pavadinimas nuo liūtičiai, tavo komentaras. Taip, tai čia dalis bent jau litvinistų taip tuo tiki, nes iš tikrųjų jiems yra netaip jau svarbu ar vienaip ar kitaip įrodyti Lietuvos slaviškumą, bet į tą pusę. Nu, liūtičiai yra labai viliojantis variantas, kadangi jie gali, nes liūtičiai buvo vakarų slavų gentis. Taip. Ir, kur jų arealas buvo? Na, dabartinės rytų Vokietijos teritorijoje. Mhm, tai čia labai toliai būna. Taip. Taip. Tai ir net yra tokia teorija, kad jie ten, kadangi vokiečiai juos spaudė, jie čia bėgo ir persikėlė į dabartinę, nu, ne tai, kad Lietuvą, bet tokia Lietuvos Baltarusijos ten tą pasienį. Tai, tai va, tai aišku, čia tokia lingvistinio požiūrį visiškai fantastinė teorija. Na, jie, beje, visose tose etimologizavimuose, kurie būdingi litvinistams, jie stengiasi, kiek galima atkakliau ignoruoti baltų kalbų duomenis. Na, jie ieško ten slaviško etimologijoje išbėdo, na, ne tik ten lietuvių vardai, bet ir visiems didžiųjų kunigaikščių vardams. Svarbu surasti kažkokią nelietuvišką etimologiją. Gali būti net neslavišką. Nu, tarkim, keltiškas, koks nors paaiškinimas didžiojo kunigaikščio vardą. Keltai galėjo čia ateiti? Kad ne, tai va čia negalėjo, tai ir sako, kad negalėjo, bet jeigu įrodo kabutėse, kad vardas yra keltiškas, nu, vadinasi, tik vardas keltiškas, o žmogus, aišku, slavas, tik tai vardai keliavo. Jums svarbu, kad nebūtų baltiškas, nes tada jau... Man įdomu, dabar pasakyti, koks galėtų būti keltiškas vardas? Su dviem L pradžioje, loloidas koks. Ai, dabar aš čia tų etimologijų neprisimenu, tiksliai negaliu pakartoti, bet ten įvairiausių yra, ypač toks Paulo Urbanas, emigracijos, Baltarusio emigracijos istorikas, tuo etimologijom plačiai užsiminėjo. Tai ten ne tik keltiškas, ne tik Egipto nueina, kad tik tai... Tuo tik kuo toliau. Gerai, toliau tavo tezą. Metraštinę... Tiksliau, litvinistų tezė, kurią tu pažymėjai. Metraštinė Lietuva buvo tarp Minskom ir Naugarduko. Taip, tai čia jau yra grinai pagal Jermalovičių labai paplytus tezė. Na, kaip jau mes kalbėjom, apibrėžta pagal
tos kelis kaimo pavadinimus Lietuva. Tai, na, ten kiti argumentai, tai ten yra jau visai, sakant, papildomi tik tai, nes, nu, kad ten puolė kokį Pinsko kunigaikštystę, tai nereiškia, kad iš tos teritorijos ar panašiai. Tai. Bet iš esmės vienintelis ir svarbiausias argumentas tai yra tai, kad ten yra gal kokie 5 ar 6 vietovardžiai pavadinti Lietuva. A, šitai. Toliau, eikim, istoriškai litvinais buvo baltarusiai. Dabar mes turim vėlgi tą litvinai savoką išsiaiškinti tarpusį. Šiaip jau teisinė prasme litvinas buvo bet kuris buvo LDK pilietis, nepriklausomai nuo savo etninės priklausomybės, taip? Nu, čia kaip žiūrint kokiu laikotarpiu ir kokiam taip. Kontekste, nes niekada, taip sakykim, jau visiškai iki galo neįsitvirtina tas pavadinimas Baltarusių protėviams. Tai, bet nuo konteksto priklauso, ypač jeigu žvelgiant iš Maskvos pusės, ypač iš užsienio kažkur, tai, net ir iš Ukrainos, kuri buvo jau vėlyvaisiais laikais, nebe Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, o Lenkijos karalystės dalis. Tai visi tie, kurie gyvena Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, yra litvinai. Bet tai nereiškia, kad jie ir patys taip save vadina. Net yra etnografiniai duomenys, sakykime, jau iš esmės dabartinių laikų ar 20 amžiaus, sakykime, kaip vadina, tai nes paprastai kiekvienas gyventojas kitus vadina, kurie gyvena labiau į vakarus litvinais, o paskui nueini tą kaimą, paaiškėja, kad jis dar labiau į vakarus esančias vadina litvinais arba Litva. Tuomet, geras tamsus miškas yra paprastam žmogui išsiaiškinti tuos dalykus, ne? Taip, tai čia yra, nu kaip, čia yra panašiai be pas mus yra žodis gudas irgi, vadinasi, mažosios Lietuvos lietuviai, pavyzdžiui, taip vadina net ir žemaičius ir taip, vėlgi ten žemaičiai, tai gudais labiau vadina vėl kita tarme kalbančių žmonės, kurie gyvena labiau į rytus, nu, aukštaičius, ten įvairias atmes. Ir taip iki Baltarusių gyvenamo ploto, vadinasi, kiekvienas šitą etnonimą taiko tiems, kas labiau į rytus gyvena. Taip lygiai taip pat ir litvatas žodis panašiai. Panašiai buvo, čia daugiau nesavivardis, nors kartais galbūt ir daug čia tokių su ta savimo nebuvo sunkumų ir galbūt kai kas ir prisiėmė ir kaip savivardį atskiruose vietose, atskirais laikotarpis, bet čia kalbam apie vėlyvą daugiau laikotarpį vis tiek. Rusų tarpe mes dažnai sutinkam žmonių su šaknimi Litvin, Litvinenko, Litvinov, Litvin tiesiog. Kaip jie galėjo kilti? Tai, ar tai buvo LDK rusėnai, ar tai buvo LDK baltai, ar tai buvo ir tie, ir tie? Menčiau, ir tie. Daugiausia gal net ir rusėnai, dėl to, kad jų daugiau, tai didesnė tikimybė. Kalbant apie rusėnus, čia kiekvienas, kaip beje, tu sakytum, rusinai, rusėnai ar rutėnai? Nu, rutėnų gal aš nesakyčiau, nes čia latinizuotas, o dėl rusinų ar rusėnų, tai tiesiog rusėnų. Nenusistovėjęs kažkaip, tai kartais vienai per kitaip galvoju, nes šiaip tai vienaskaitas, vardininkas toj kalboj buvo Rusin. Rusin. Taip. O čia Rusėnas būtų šiek tiek aplietuvintas. Ar čia kaip Maskvienas. Taip, kaip Maskvienas. Tai ar čia mums reikia labiau aplietuvinti, ar originalą naudoti? Nu, būtų nusistovėjus formą, tai klausimas nekiltų. Bet klausim, kol nusistovės. Gerai, eikime toliau. Litvinizmo tezė toliau. Lietuvių kalba LDK laikais buvo vadinama baltarusų kalba. Kitaip sakant, baltarusų kalba tais laikais vadino lietuvių kalba. Taip. Tavo komentaras. Yra vienas kitas šaltinis, kuris taip sako, bet vėlgi, tai yra iš Maskvos pusės. Tai lygina, pavyzdžiui, čia vienas toks epizodas yra 17. Maskvos kunigaikštystės. Taip, sakydamas, 17, taip, Maskvos didžiosios kunigaikštystės. Tai yra, pavyzdžiui, palyginimas kaip kalba Lietuvos didžioji kunigaikštystė, ta pačia rusėnų kalba ir kaip Maskvos. Tai ta Lietuvos variantą, aš atitinkamai vadina lietuvių kalbą. Čia 17 amžiaus pradžios berods toks yra tekstas. Bet apskritai, tai čia yra tik tai iš išorės vėlgi žiūrint ir lyginant Lietuvos rusėnų kalbą su kitom. Tai taip galėjo būti epizodiškai pavadinama, bet šiaip jau ir Lietuvos viduj, ir šiaip reguliariai visą laiką tai buvo vadinama rusėnų, rusų, ar kaip ten išpresim kalbą, dėl to, kad nu, ruskiai jėzik, ruska mova, ar va šitaip, tai čia ruskiai būtų su mehki znak, ruskiai. Ai, tai ten šaltiniuose, jeigu žiūrėsim, tai ten įvairiausiai būna. Tai
Tai čia dabar ruskiai su minkštuoju ženklu, čia būtų ukrainietiškas dabartinis standartas. Tai... Bet čia yra problema, nes, tarkim, rusų kalboje, jeigu sakai ruskiai, tu turi omeny dabartinę konotaciją rusų kalbos ar rusų etnoso. Bet jeigu tu sakai ruskiai, tu turi omeny Kievų rusios, rusinų. Taip, tai čia yra problema, nes dabar tarsi norisi sudėlioti viską lentynėlės ir išskirti, kur kieno kalba. Iš tikrųjų, terminiai skirtumai, tačiau nuo seniausių laikų buvo, bet jie nebuvo suvokiami kaip labai reikšmingi skirtumai, kaip skirtumai tarp kalbų. Tas suvokimas atsirado vėliau. Tai už tai yra iš tikrųjų sunku. Ir tos kalbos įvardymas dar čia be to, kad dar reikia išskirsti termes, dar ir tai, kad rašytinis variantas kažkiek skiriasi nuo tos gyvosios kalbos. Jis buvo standartas tam tikras, kuris bent jau baltarusių ir ukrainiečių tos senosios kalbos, kurios dabar vadinamas taip, istoriografija, ukrainskis, belaruskis jazyk, tai jos tarpusavį iš esmės nesiskyrė, jos buvo ta pati. Tai patys rusinai. Nu, nebent ten filologas ten propadidinamas stiklą, nagrinėdamas tekstą, gali ten atrasti, kad čia yra šiek tiek daugiau baltarusių kalbos, pavyzdžiui, čia daugiau ukrainiečių, bet taip skaitant, gali būti jos nesumišusios, nes kartais raštininkas vienas parašo, kitas perrašo ir panašiai. Tai... Tomai, gerai, aš siūlau dabar pasiklausyti žinių, po kurių mes būtinai pratęsim mūsų pokalbį. Greiti pietus. Laida pristato Kava Dalmair Prodomo iš Vokietijos tobulo skonio kava. Tęsiam laidą studijoje, mano svečias Tomas Baranauskas, istorikas. Jūs beje pažįstate ne tik iš jo politinės veiklos, bet ir jo publikacijų Delfyje. Ne vieną gerą straipsnį yra išskėlęs ir daug kas su malonumu jį perskaitė. Gerai, Tomai, grįšim prie pagrindinių litvinizmo tezių, kurias tu kritikuoji. Viena iš jų yra štai tokia. Iki 19 amžiaus šiuolaikiniai lietuvisai vadinosi žmudzinais. Tavo komentaras. Taip, tai kadangi reikia tą litvinų Lietuvos pavadinimą, Litva, kaip slaviškai, prisiskirti savo baltarusiams, tai reikia paaiškinti to, kasgi buvo tie dabartiniai lietuviai. Tai, kad neliktų vakumo, taip. Taip, tai jie sako, istoriškai tai buvo žemaičiai, žmudzinai, kurie turėjo Lietuvos didžiąją kunigaikštystę autonomiją ir šiaip jau buvo beveik nesusijęs su Lietuvos ta pagrindinė istorija. Tai aišku, čia daroma tokia gudrybė, nes žemaičiai iš tikrųjų žemaitija turėjo autonomiją, bet dar be žemaitijos yra ir aukštaitija, kuri ir buvo ta ilginiui gavo tą Lietuvos siauresnė prasme pavadinimą. Tai tą aukštaičių terminą jiems labai sunkiai sekasi suvirškinti. Aš pastatėjau lygiai taip pat. Tai, žodžiu, jiems kaip ir nereikalingas. Jie truputį praplečia žemaitijos ribas iki faktiškai Vilniaus apylinkių, patį Vilnių savo pasilygdami. Aha, tai jie atiduoda mums trakus, taip išeina? Ne, ir trakų turbūt netiduoda, nors čia reikėtų žiūrėti jau detaliau, bet greičiausiai netiduoda, aš manyčiau, dauguma bent. Tai, aš maniau, kad jie ten radikalesni litvinistai ir Kauną prisigrėbė savo. Na, sakykime taip, taip apytiksliai gal, kur buvo demarkacijos linija Lenkų nubrėžta, tai maždaug iš to orientuojasi kaip į savą. Mhm. Gerai, dabar aš esu aptikęs vieną gana aršų litvinistą, sakant, kad 15 berods amžiai Žemaitija valdė rusinai tijūnai. Ar tai absurdas, ar tai ne absurdas? Tijūnai toks terminas buvo, jis ko gero yra atėjęs iš Rusijos, nes Lietuvos didžioji kunigaikštystė kai kuriuos terminus perėmė, ir tame tarp ir bajoras žodis yra ištempat, ir bažnyčia, ir taip toliau. Tai, tai buvo pats žodis tijūnas, toks buvo. Bet aš turiu minį, kad implikavo tas asmuo, kad iš esmės Žemaitija valdė rusinai 15 amžiui. Na, galėjo vienas kitas pasitaikyti, nes irgi, bet šiaip tai visokios tos valdžios pozicijas net greičiau atvirkščiai lietuvių užėmė Rusijos žemėse. Baltų. Nu, gal ne tijūno ten, bet bent jau kunigaikščių, tai tikrai ir kai kurios kitas ten valsčių
seniūnų. Gerai. Tai čia mes, čia dar viena tezė, kurią mes beveik dabar ir apžvelgiam. Jis skamba taip, žmūt sudaro šio laikinės Lietuvos pagrindą. Čia litvinistai teigia. Tai mes taip, kaip ir... taip. Nu, Lietuva, jeigu dabar Lietuvos Respublika, pagal juos yra ta žmūt, na, su neaiškiu ir nelabai reikšmingu, gal ten aukštaičio priedu, kuris labiau prie žmūt negu prie Lietuvos. Na, ir Vilnius, Vilniaus kraštas, kuris yra jų. Nu, neteisėtai mūsų okupuotas. Šiaip techniškai Vilniaus kraštas, Vilnius yra Dzūkija. Dažnai žmonės to nežino. Na taip. Maždaug, tai nors sunku pasakyti, pavyzdžiui, Dzūkija iš viso toks neistoriškas terminas, atsiradęs vėliausiai iš visų regionų, ten iš esmės etnografas sukurtas, pasiremiant vieną terminį ypatybę, nu, tai terminių tokių... Dzekanė? Nu, dzūkavimas, ciktai, diena ir panašiai. Tai. A čia nėra baltarusiškai dzekanė tas pat? Panašu, bet ne visai ten tose pačiuose pozicijose, bet yra panašumo. Gerai, aš apskritai kalbant apie aukštaitiją, pastebėjau, kad su aukštaitija iš tikrųjų yra problemų, nes jį, galbūt dėl to, kad jį žymiai mažiau yra žinom, minima kronikose, raštuose. Jį daugiausia įminima 14 amžiui ir ten paskutinis jau paminėjimas gero būtų Vytauto laiškas, kuriame jis aiškina, kas yra Žemaitija, kas yra Aukštaitija. O paskui jos Aukštaitijos terminai išstumė žodis Lietuva. Taip. Ir mes jau turime 19 amžiui, ten pavyzdžiui, toks laikraštis Žemaičių ir Lietuvos apžvalga yra tokia sistema iš dviejų elementų Žemaičių ir Lietuva. Tai tas atsiranda, 16 amžiui Mažvydas ten knygelės pačios bylo lietuvininkom ir Žemaičiam. O čia tas jau atsiranda tokia nebe Žemaičių ir Aukštaičių, o Žemaičių ir Lietuva. Tai, bet 14 amžiui dar buvo daug, ne vienas šaltinis liudyje. Būtent, kad buvo Žemaičių ir Aukštaičių. Vokiškose kronikose, ne, Liuotojų Livonijos kronika ir panašiai, Aukštaitija yra Aukštotė. Čia lotyniškas yra germaniškas? Taip, Aukštotė tai yra vienas iš tos tų 14 amžiaus paminėjimo jau iš tos Aukštaitijos lotyniškai. Bet ten buvo visokiau Aukštaitin, panašiai ten. Etimologiškai Žemaitija ir Samogitija yra tas pats gyvena. Tas pats. Dėl to, kad čia vokiečių rašybė turėjo įtakas, vokiečiai viduramžiais dažnai gerai detarė kaip jot ir Samogitija, Samoitija, ten būtų Samoitijas. O Samojedai nėra tas? Ne, Samoitija. Nu, dėl to, kad jie ir žaraidės neturi, tai ir turėjo tokią tendenciją kietinti tą pirmą. Žodžiu, čia... Kalbant apie, ten, ką tik paminėjai laišką Vytauto ordinoje, ne, apie Žemaitiją ir Aukštaitiją laiške, yra sakoma, originalas lotyniškai, kad Žemaičiai ir Lietuva yra ta pati žemė ir kalba ta pati. Tik tai Žemaičiai, ir ten paaiškinama, kad Žemaičiai yra Žemaičiai dėl to, kad yra žemiau negu aukštaičiai yra aukščiau negu Žemaičiai. Taip. Ir tas laiškas, tas Vytauto laiškas yra vienas iš pagrindinių kėdės išmušėjų iš politinistų kojų, ar teisingai suprantu? Taip, Vytautas ten parašė netgi tiesiogiai. Ten tuo metu aukštaitijos terminas nyko ir kaip tik vyko tas pasikeitimas taip. Į Lietuvą ir jis parašo, kad Žemaičiai, o žodžiu, lietuviai vadina Žemaičius nu, dėl to, kad jie yra žemiau, o Žemaičiai lietuvius vadina aukštaičiais. Tai vadinasi, aukštaičių terminas jau nebe visų vartojamas, o tik tai Žemaičių pagal Vytautą. Jis nyksta. Tai parodo tą perėjimą nuo termino vidurio rytų Lietuvai įvardinti aukštaitiją prie Lietuvą. Tai kartu pasako, kad visgi aukštaičiai ir lietuviai yra tas pats. Tai mes tą žinom, bet... Taip, bet tai yra... Nu, mes tą žinom, tai čia, sakykime, litvinistams čia nusispjauti yra. Tai, tikrai taip. Tai, bet jiems sunkiau, kai šaltinį pakešė, jie stengiasi, jie vis tiek randa kaip apeiti, bet tai jiems jau šiek tiek gal matyti. Tomai, žiūrėk, kalbant apie baltarusius, kurie nėra užkresti litvinizmu, taip sakant, kurių man nuoširdžiai būna gaila, nes jie tarsi pripažintų, kad litvinizmas yra kažkas nemoksliško ir iš fantazijos srities, bet jie emociškai linksta prie to. Ką tu pasakytum tokiems žmonėms, kurie mūsų dabar klauso? Juk mes nesam tie, kurie vagia, kurie viskas suniveliuoja ir sako, kad šis jokių baltarusų nebuvo. Rusinai įnešė labai didelį vaidmenį į LDK raidą.
sakyčiau, netgi atvirkščiai, reikėtų pasakyti, Lietuvos didžioji kunigaikštystė įnešė labai didelį vaidmenį, kad Baltarusiai kaip tokia tauta atsirado. Nu, jie ten turi tapatybės problemų iki šiol, bet jeigu žiūrėsim, visos Baltarusijos sienos iš esmės atkartoja Lietuvos didžiosios kunigaikštystės sienas nuo Liublino unijos iki padalinimo. Tai, nes Liublino unijos metu mes netekom Ukrainos. Taip. Tai, o, nu, sakykime, ta siena su Rusija, tai čia nuo Oršos mūšio laikų stabilizavosi maždaug toje vietoje. Taip, 1514 metai, o su Ukraina nuo 1569 metų tas atskirtis. Ir būtent ta erdvė ir suformavo atskirą Baltarusijos savimonę. Jų tiesiog nebūtų buvę, jeigu ne tas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės gyvavimas ilgas. Na, ten nuo Mindaugo laikų jie faktiškai. Didžioji Baltarusijos dalis yra Lietuvos sudėtyje. Tu turi draugų istorikų Baltarusių, kurie neturi, kad dėl kokių nors smulkmenų nesutarėt, bet visumoj jūs neturit problemų? Yra tad tokių, sakykime, taip. Bet šiaip tai jų akise, litvinistų akise, tu esi pats šetonas, Tomai. Na taip. Bet iš tikrųjų, tai taip, pavyzdžiui, na, aš ten per tuos savo draugus ten, na, nusprendžiu parašyti kelis straipsnelius jų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės enciklopedijai. Tai iš tikrųjų, truputį nustebino, nes ten buvo vos kelis straipsneliai, o paskui, kai atsiverčia tą enciklopediją, ten tu lydinį puslapį tarp kažkokių tai mokslinių konsultantų dar įrašė mane. Matyti, jiems reikia irgi tokio kaip ir legitimizavimo, kad čia na, lietuviai čia irgi va, aprobavo truputį, kad bent kažkiek. Pakelti lygį, taip. Taip, tai, nu, ten enciklopedija nėra tokia jau litvinistinė, gal ten vienam kitam straipsnelį ir pasireiškia tokios tendencijos. Tomai, iš savo patirties grįžtant prie litvinizmo, prie tavo puslapio. Aš prisipažinsiu, aš kai skaitydavau forumus, kokia tame bebūtų, ar Vytauto laiškas kryžiuočiams, ar ten kokie nors hidronimai ir toponimai ir panašiai, mane pradžiai sukrėtė, kaip kietai pakausyti yra kai kurie litvinistai, kaip jie skaldo malkas ir kaip jie žlugdo visą tai, ko mūsų mokė mokyklose ir kaip tai būdavo sunku skaityti. Bet po to aš matau, ateina koks nors lietuvis su gera rusų kalba, nebūtinai tu, ir ten daug pakausytų žmonių tavo svetainiai. Ir viską taip sudėlioja gražiai, kad tada vėl viskas atslūksta. Ir tas yra simptomatiška. Aš pastebėjau, kad litvinistai, jie labai mėgsta remtis rusiniškom kronikom ir labai ignoruoja kryžiuočių. Ar aš teisingai pastebėjau tą tendenciją? Taip, dėl to, kad tai dažniausiai yra. Nes jos neparankios tiesiog, ne? Ne tik dėl to, jie ir tos kalbos nemoka. A. Bet aišku, neparankios kažkiek, tai nes kai ką bent jau galima būtų sužinoti ir iš vertimų, nes nėra ten Henriko Latvė, pavyzdžiui, išversta į rusų kalbą. Tai ir ten Vardberge ir manas taip pat internete visur prieinama, bet iš tikrųjų, tai kalbų jie per daug nemoka. Tai ten skaityti jiems šaltinius lotiniškai, tai čia yra per daug šių reikalaujama. Vienas aršus litvinistas, kalbant apie tą patį Vytauto laišką kryžiuočiams, lotinišką žodį respektum, kuris tuo atveju buvo verčiamas tik tai kaip atitinkant, na, išvertė kaip respektą, kaip pagarbą. Tai buvo tiesiog absurdiška ir juokinga. Ir ten visa ta brolyje forma tiesiog neturėjo jėgų juoktis iš to. Ir tas visur ir šalia ištisai lydi visą tą dalyką. Ir dar kas yra, kad litvinistai dažnai, jie nežino lietuvių kalbos, ko nepasakysi apie mūsų, kurie puikiai kalba rusiškai. Taip, čia yra tas momentas, kad iš tikrųjų, jie dažnai net fantazuoja, ką mes čia rašom, nu, taip, patys sugalvoja pagal jų logiką, ką sako lietuvių, nu, aišku, jie žino vieną kitą poziciją iš Lietuvos istoriografijos, kas ten išversta į rusų kalbą, ar gal net kartais anglų, bet dažnai sukuria patys, ką lietuviai mano. Ir tą paskui sukurtą įvaizdį kritikuoja. Gerai, toliau prie litvinizmo tezių. Didžiųjų kunigaikščių vardai slaviški, mes tą jau praėjom. Toliau, kad LDK kunigaikščiai buvo Polocko dinastijos palikuonis. Ar tai, kokia tavo kritika būtų šitos tezės? Taip, tai čia yra paremta tokia 16 amžiaus jau Maskvos metraščių legendinė genealogija,
Yra tokia versija nuo seno, bet, sakykime, istoriografijoje jį, jį žiūrime, nu, kaip į 16 amžiaus produktą, nes ten ir nu, nesiderina su viena laikiai šaltiniais visą tai. Bet baltarusiams tai, aišku, tinka. Nes, dar... o jeigu tinka, tai vadinasi ir tiesa. Gerai, greikim toliau, laikykim tempą, nes čia daug kas dar neaptarto laikas bėga negailestingai. Vilnia. Čia baltarusiškas Vilniaus pavadinimas, kas nėra nieko blogo, buvo su, įkurta Krivičių ir buvo centram Udėlinovo kniežas Polockiai zimly. Kas tokie Krivičiai ir kodėl jie Vilnių sukūrė? Ir kur čia yra, taip, yra, yra kreivoji pilis, kuris skamba panašiai, ypač slaviškai, kreivoji gorod. Ir šitą va, būtent bando susijęti su Krivičiais. Tokio etimologizavimo ten metodą yra gana nemažai tokio viduramžiško etimologizavimo. Toliau, jų tezę, kuri pateko tavo akiratį. 14 amžiuje Vilnia buvo vadinama rusiškų miestų. Taip, yra, čia ne tik 14 amžiuje, ir vėliau buvo kvartalas vadinamas rusų miestų. Ruskį gorą. Ten dabar cerkvės kelio stovi. Nes... Tas ir suklaidino. Taip, ne, taip. Yra... nuo 14 amžiaus pirmą kartą paminėta ta Civitas Rutenica kaip Vilniaus dalis. Tai čia daugelį Europos miestų buvo tokios tautinės dalis, tautinės bendruomenės ir religinės gyveno. Tai ir Vilniui tame tarpe. Tai, bet jie supranta kaip viso Vilniaus apibūdinimą šitą terminą. Ir tomai mes padarom nedidelę pertrauką, po kurios mes grįžime į paskutinę mūsų laidos dalį. Greiti pietus. Laida pristato Kava Dalmair Prodomo iš Vokietijos tobulo skonio kava. Tomai, mes pagrindinės litvinizmo tezės kaip ir apšnekėjom, kam įdomu pagvildenti. Šitą klausimą užėkit į Tomo puslapį istorija.net ir ten rasit visą jo kritiką litvinizmo tezės. Dabar, Tomai, ar aš teisingai manau, aš pirmą kartą klausiu šito klausimo istoriko, aš teisingai manau, kad iki 17 amžiaus vidurio Vilniuje lietuviai sudarė gal pusę, gal netgi daugiau, iki į Vilnių įsiveržė pirmą kartą istorijoje Rusijos kariuomenė ir tiesiog išskirdė miestą. Gali būti, statistikos tai mes neturim tokios, bet, sakykime, na, tarkim, yra Zinkevičių studija lietuvių antroponimika pagal Vilniaus parapinės knygas. Tai ten daug jis randa lietuviškų pavardžių, bet ne apie visas galima pasakyti iš viso, kieno tos pavardės, nes tai yra koks krikščioniškas vardas ir slaviška priesaga ir sakykime, slavo kalba užrašytas šaltinis ir nepasakysi, ar ten lietuvis ar nelietuvis. Tai, tik, Antanas ir Antonas, nieks nežino. Taip, tai. Gerai, Paulius Kripas, Facebook'o mano bičiulis, klausė, ar Liublino unija, abiejų tautų respublikos susiformavimas, Lietuvai buvo naudingas ar žalingas? Čia labai sunkus klausimas, tai ko daugiau plius ar minus buvo? Buvo laimėtas karas Livonijos vien dėl to, tiesa? Na, iš tikrųjų, tai čia, jeigu kalbėsime apie patį sudarimą, tai visgi tai buvo susijęs su Lietuvos teritorijos apkarpimu iš Lenkijos pusės, tai čia buvo toks precedentų neturintis įvykis, kai valdovas, norėdamas paspausti Lietuvą, tiesiog nurežė visą Ukrainą ir dar palenkė, žodžiu, nu, tai buvo... Iš esmės pasinaudojimas iš Lenkų pusės, čia tu sunkia padėtėm Livonijos kare. Gal pat Livonijos karą vėliau jau ta aplinkybė padėjo laimėti, bet Lietuvai tai buvo padarytas, nu nepavadinsi, kad tai gerai valstybė, kai nuo jos ant trečdėlį teritorijos nurežė kažkas. Tai. Gerai. Gegužės trečiosios konstitucija. 91 metų. Teigiama, kad Lietuva kaip to keisto mišinio pusiau federacija, pusiau konfederacija subjektas nustojo egzistavusi. Jeigu anksčiau Lietuva LDK turėjo savo iždą kariuomenę ir vietos valdžią, tai po konstitucijos Lietuvos kaip tarptautinės teisės subjektų nebeliko. Bet mes turim spalio 20-osios dienos įstatymą ar pataisas, kur Lietuva privalėjo būti atstovaujama taip, kaip kad pusė išdų ir karo komisijų bei trečdalis policijos komisijos narių būtų iš Lietuvos. Ar tai nereiškia jūsų kaip istoriko manimu, kad Lietuva LDK tokiu būdu gražino savo konfederacijos subjekto statusą abiejų tautų respublikui?
Na, bet čia tik tai komisijos formavimo principas išdėstas. Čia nėra nei paneigimas to, kas buvo gegužės 3 konstitucijoje, o tik tai detalizavimas. Pačios komisijos jos vis tiek turėjo būti bendros. Taip, kad čia yra, bet kuriuo atveju, ne, tai nei konstitucija, nei šitas aktas jau labiau visiškai neištrynė Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, bet jį buvo lyginant su Liublino unijos aktu dar tolesnis žingsnis valstybingumo ribojimui, bet kuriuo atveju. Kita vertus, labai sunku pasakyti, kas iš to būtų išsivystę, nes ta konstitucija faktiškai neturėjo laiko pasireikšti, negaliojo, iš esmės, jį greit buvo panaikinta ir galiausiai panaikinta ir pati valstybė. Tai... Klausia Vytautas Preikša, koks įdomiausias LDK istorinis kunigaikštis neįrašytas istorijos vadovėliuose, jūsų manė? Nu, sakyčiau, toks gana dramatiška asmenybė, mažai žinoma, tai yra Mykolas Žygimantaitis, Žygimanto Kęstutaičio sūnus. Iš tikrųjų, jis beveik vos netapo didžiojo kunigaikščio po tėvo nužudimo 1440 metais, bet Lietuvos ponais taigi susirinkę priėmė sprendimą pakviesti kitą Kazimierą būtent. Tai, ir jis ilgai kovojo ir galiausiai ten labai įdomas peripetijos, jo tos kovos jis nepasidavė iki pat 1452 metų, kai galiausiai jau netekęs niekur paramos ir atvykęs į Maskvą pas savo pusės ir Sofiją Vytautaitę ieškot pagalbos, ten buvo nunuodytas. Aišku. Tai galima čia, nežinau, yra vadovėlį, bet romaną tai tikrai galima parašyti. Tomai, kaip reikėjo tikėtis, mes tikrai nespėjom visko apšnekėti, tema yra milžiniška ir mes turim vis dėlto baigti mūsų šitą tavo išnagę čia. Ir prieš baigdamas aš noriu paskutinį klausimą užduoti tau, ar tu sutinki su Timote Snyderio pozicija, kad Kazimieras buvo paskutinis kunigaikštis, kuris dar kalbėjo lietuviškai. Kokia yra taip, dėl to, kad jis jau iš esmės kaip gimtosios kalbos jos nemokėjo, bet kai 1440 metais, jį dar visai jauna, ten 13 metų, pasikvietė Lietuvą, Lietuvos diduomenė dar išmokė lietuviškai. Paskui, nu, Aleksandras jau gailaitis vėlgi iš Lenkijos ir vėl nemokantis lietuviškai, bet žinių, kad jį kas nors mokė lietuviškai, jau nebėra. Tai greičiausiai taip ir buvo. Gerai, Tomai, mes turim baigt laidamą, labai gaila. Aš tikiuosi, kad nors mes vėl sutiksim prie mikrofono. Ačiū tau labai, kad atėjai. Čia buvo Žinių radijas, Tomas Baranauskas, Algis Ramanauskas. Iki. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.